Greiti pietūs. Sveiki visi, kas šią nežmoniškai karštą dieną kažkodėl užuot žvejojas ar plaukėjas po ledinę žūklę klausiusi Marijos radijos, atsiprašau, žinių radijo. Sveiki visi, kas mus girdė automobilyje ar ofise, negalima sakyti ofise, reikia sakyti biure. Šiandien mano viešnys yra Arūnas Sakalauskas. Sveikas, Arūnai, tu esi aktorius. Sveiki. Labas. Ir tu esi gimęs taip seniai, kad keista, kad tu dar vaikštai šitoje žemėje. No, aš kartais ir pabėgioju. Tu gimęs 1962 metų, kovo 29 dieną Varniuose. Kur yra Varniai? Varniai yra netoli Telšių, 30 km. Čia, tai kur rock'n'roll festivalį vyksta? Jo, bliuzo. Bliuzo naktis kažkokio. Aha. Ir Wikipedia sako, kad tu esi lietuvių aktorius ir televizijos laidų vedėjas. Lietuvių rimtai, ne sovietų sąjungoje? Ir sovietų, ir lietuvių. Ir pagal genetinius tyrimus, tai ir skandinavų. Aha. Rimtai? Ai, tu siuntėjai tą, kur apspjovėjai tą, reiškia, sukrapštuką ir aš irgi nusipirkau, dar neišsiunčiau tas karantinas. Ir neradau lietuvių nei vieną geną, nulis. Tai kas buvo? 0%. Eastern European, Scandinavian? Eastern Slavic, Western Slavic, bet tik tai 8-8. Paskui Germany 9 ir paskui France 7 ir paskui... Ten supainioji, žinok. Supainioji su kitos žmogaus samplo. Matyt. Taip, kad... Aš matyt, kažkas mane apspjodė, aš nusivaliau ir įmečiu. Aš klausiu lietuvių ir sovietų dėl ko? Dėl to, kad aš neseniai Facebook'e kažkas įmetė absoliučiai skandalingą dalyką iš Wikipedijos, lietuvišką Wikipediją, apie pokarį, apie lietuvių rezistenciją. Ir žinokia, Wikipedijoje būna beligerentai, priešingos pusės kariaujančios. Tai vienoj pusėje buvo trispalvė ir parašyta partizanai, kitoj pusėje turėjo būti parašyta kas, turėjo būti ir raudona vėliava ir Sovietų sąjunga. Buvo parašyta LTSR ir Lietuvos tarybų socialistinės respublikos vėliava. Suprask, buvo pilietinis karas. Kas parašė šitą dalyką Wikipedijoje, te būktų prakeiktas išgama. Tęskim laidą. Varniai, tai čia yra prie Telšių ar... Nogas su papilve bėgiodavot, laigydavot po... Ne. Ai, taip, vėliau. Mane išvežė į Tauragę, kai man nebuvo metų, bet tenai mes važiuodavom vasarot pas mamos draugės. Mhm. Ir ten susipažindavau su Hebra ir lakstydavom, vežiaudavom, maudydavomės ežere, ten tarp kitko yra gintaro, jisai juodas. Ežere, gintaro? Ja, vieninteliam Lietuvos ežere, Lūksto ežere. Tai čia juodas gintaras, čia, kur žmonės užsiveria tokius ant rankų nešioja ir geriau jaučiasi, ir ant kaklo. Jo, ir atbaido erkės. Erkės svarbiausia yra. Gerai, o tos vietos tau padarė, ko, pavyzdžiui, aš vaikystėje dviračiais važinėjau po tas vietas, kur dabar stojo universitetinė ligoninė, tarp Lazdynių ir Bukčių. Ir ten buvo miškas ir yra miškas iki šiol, bet ten, aišku, dabar urbanizuota ir ten ta ligoninė ir bla bla, ir ten... privatus namai, bet tada tai buvo viena psichodeliškiausių vietų Lietuvoj. Ir dėl to aš užaugau toks psichiškas nestabilus. O Varniai aplinkui? Su prisiminimais yra labai kažkoks toks keistas dalykas. Jas labai tu negali papasakoti, kaip iš tikrųjų buvo. Okay. Nes tu jau prikūrė daug. Nes tu buvai mažas ir nieko nekreipė dėmesio. O maži vaikai linkia fantazuoti. Taip, ir užaugę, kada stengiasi prisiminti, jie irgi daug prifantazuoja. Aha. Tu esi iš šeimos, kur jūs buvot keturi vaikai. Tu turi brolį ir dvi seseris, ne? Ir tai nebuvo pati turtingiausia šeima, kiek aš žinau. Ne, nebuvo. Tai buvo sovietmetis visame savo grožyje. Jo, gudų sovietmetis, kur Tauragė, tai yra miestelis, kuris pragyvendavo iš keturių gamyklų. Taip. Tai yra mėsos kombinatas, vaisių daržovių kombinatas, pieno kombinatas ir dar kažkas, nežinau. Dar nu, tai sprogmenų turbūt, nes Sovietų sąjunga. Ten buvo labai didelis garnizonas Sovietų sąjungas. Ne, ten tu ten kažkokia divizija stovėjo. Netoli sieną. O Sakalinė ten visai netoli, tai buvo branduolinės raketas. O die, man atrodo, iki šiol lygia ten tos skylės žemėje, ten yra galba, ekskursija. Kažkur Žemaitijoje yra, jo, ten yra padaryta, galima apžiūrėti.
Tai kaip, kodėl nusprendėjai tapti aktorium? Nežinau, kažkaip... Aš atsiprašau, už labai durną klausimą, bet aš negaliu jo paklausti. Nu, ką darysi, aš ir pripratau jį atsakinėti, jau turiu net frazę tokią paruošęs. Prašau. Iškeliu lentelę. Kažkaip žinojau, žinojau ir viskas. Žinau, vienas iš akstinų buvo tai, kad žiūrėdavau, kaip vaikai filmuojasi, plaukė laivais, jūros, piratais, piratus vaidina vaikai. Kur tu čia galėjai matyti? Nu, ar tekia? Sovietiniai filmai. Tai. Ir aš jaučiau, kad galėčiau padaryti geriau. Tu jau matas buvo tai, akstinas. Okay. O vakarietiški filmai ar patekdavo į tavo akiratį? Lenkijos televiziją mes žiūrėjom. Čia tai, ką, tu žinai, estai mėgsta sakyti, mes netapom tokie sovietizuoti ir rusifikuoti dėl ko? Dėl to, kad mes matydavom Suomijos televiziją. Mes matydavom Lenkijos televiziją, kas buvo, aišku, blogiau už Suomijos televiziją, bet žmonės pamiršta vieną labai svarbų aspektą. Lenkijos televizija rodydavo labai daug holivudinio kino. Gerai prasme. Taip. Ir savo filmų rodydavo. O lenkų kinematografas yra šiaip geras. O vargšai Latvijai, ką jie matė? Jie nematė nieko. Skrundos radiolokacinę stotį matė. Nu, mus gal matė estus. Prisiminant apie vaikus, kurie vaidina ir tu galėjai vaidinti geriau, atsimenė paskutinę atostogų dieną. Jo, geras filmas. Žiūrėjau Bruno filmą, žinai. Jo, aš toks keistas, aš neseniai jį pažiūrėjau YouTube, žinok. Jisai dar vadinosi Mergaitė ir Aidas. Taip. Jisai gavo palmės šakelį, atrodo, kanose. Ja, ir su visa mano, žinai, skeptiškų požiūrį su vietinį kiną, ir jo, aišku, viso neįmanoma žiūrėti, bet ta mergaitė, ta lietuvių aktorė, kuri dabar gyva sveika, viskas gerai su ją, jį ten vaidino labai gerai, ir nebuvo ko. Ten darbo... Gražuolė filmas. Taip. Puikus filmas, aš visai neseniai pažiūrėjau Jausmus. Jausmai? Vat šito nežinau. Aš prieš 3 dienas gal. O kas čia per filmas trumpai? Čia Žalakevičiaus amžinatilsį. Nu, ir dabar visi amžinatilsį. Žalakevičiaus scenarijus, o režisavo Dausa su Grikevičium. Adomaitis vaidina. Ta, žinau. Budraitis, Babkauskas, Girdvainis amžinatilsį. Bajorytė amžinatilsį. Nu, ir toks žiūri ir matai tuo metu, tai buvo Holivudas. Jie tokie gražus, tokie teisingi. Ja. Karantinas. Kaip tau karantinas? 3 mėnesiai? Na, kaip milijonieriai. Labai puiku. Bet nieko nedarai. Šiaip tai sunkus klausimas. Čia daugam tavo profesijos. Šiaipgi čia viskas stop mašina. Jo, visiškai sustojo. Internetu tai yra ne tas. Ten labai daug projektų internetu yra, bet tai o kas tas pats kaip laižyt per stiklą ledų, žinai. Nu, ja. Tai nei vieno spektaklio? Ne. Bet televizija jau tu kojas įkelis, mes tai matomės dviračio žinios. Gal į mėnesį kartą du. O tu priklausai tai kohortai aktorių, kurie sakė, aš niekada neįsiu į televiziją. Aš nepriklausiau. Niekada nepriklausiau, nes man pasakė, mokytas dar pasakė. Iš pradžių, sakė, niekur neikit, kad nebūtų, o paskui jisai kitiem kursai sako, eikit visur, kur kviečia, ką jūs laukiat, ką jūs galvojat, taip ir ateis, rodykit save, nu, mokėkit parduot. Ne. Na, aš jau tada mokėjau parduot. Vaikai, tu turi vaikų? Ne. O jeigu turėtum vaikų, pavyzdžiui, ar tu nieko prieš būtum, kad jie eitų... Į bohemą, tarkim, aktorystę šią atvejį arba muzikantį. Ne, nenorėčiau. Aš žinok, irgi. Aš savo sūnui sakau, okay, jeigu tu norėtų groti, tu grok, bet tu, kai užauksi, tu būsi chirurgas ir už labai brangius honorarus pjaustysi gražias moteris. Nu, turiu tave nuliūdyti, atsiprašau, kad sakau tu, bet, mes sakom, tu taip nebus, nes todėl, kad jie turi savo gyvenimą vaikai. Bet aš trenksiu. Aš pažįstu labai daug tėvų, kurių vaikai baigė Harvardus, Oxfordus. Taip. Ir kurie išvažiavo į Kiniją. Į Kiniją mokyti kiniečių anglų kalbos. Aha. Susidomėjo teatru, išvažiavo į Prancūziją. O ne politekonomiką. Dirba ne Wall Street'e. Na, žinai, dar ne viskas prarasta, dar gali grįžti į doros kelią. Gali, bet... Kaip tau jauna karta lietuvių aktorių? Puikiai, kaip ir visi jauni žmonės. Žavi savo energiją. Sakai formaliai, iš mandagumo? Ne iš mandagumo, aš jų daug pažįstu, aš su jais dirbu. Jie yra su savo požiūriu į tai, su savo, pasakyčiau, tokio, nu kaip,
su tais savo vinim galvoj, tokie kaip ir mes buvom, su savo vinim galvoj, laikmetis įtakoja juos taip, mus taip įtakoja, tai čia jokio skirtumo nėra. Nėra taip, kad tu, a, kad aš sakyčiau, oi, mes tai darėm, o tai, no. Nu, jo, tai visiškai ne. Mes prieš pat laidą su tavim šnektelėjom apie prasimušimą, tu paminėjai, kad kalba yra labai svarbus aspektas. Ir čia aš įvesiu į kontekstą mūsų klausytojus, mes kalbėjom apie okupuoti į antrąjį sezoną norvegų serialo, kur tu atlikai epizodinį vaidmenį, to puikiai gausi. Ir tu paminėjai, kad jeigu tu nemoki kalbos be akcento, tu vargu ar prasimuši ir tu visai vaidinsi jugoslavus, ten rytų europiečius. Čia aktorių yra gimtoji kalba, tik tai pagrindinis dalykas. Na, nebent tie, kas gimė Amerikoje, va, tarkim, danai kokie, olandai, arba išvažiavo labai dviejų metukų, nusipirko bilietą ir išvažiavo. Tai jiem įmanoma kažką, bet vis tiek ribojo tavo galimybės iki minimumo. Tu būsi rusų banditas, Rusijoje tu būsi amerikietis. Prieš pertraukėlę mes turėsim pertraukti. Tu man pasakyk tokį dalyką, Arūnai. Elementarus, paprastas daiktas. Aš niekaip nesuprasdavau šito. Toj Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje ten buvo du kalbišiai, ji ir jis. Legendomis apipinti, jie viens kitų nekentė. Aš nežinau jų pavardžių ir tiek to. Bet ne apie tai kalba. Jie dabojo lietuvių kalba. Kalbišiai ta prasme, kurie lietuvių kalba? Aš paprastai vadinu juos kalba jobais, bet kadangi čia Marijos radijas. Tada žinau jūs, apie ką kalbat. Bet klausimas yra ne apie tai. Kiek aš žinau, net dabar tenai nėra katedros, kuri mokytų akcentų. Jo, nėra. Ar tai nėra pasityčiojimas iš aktoriaus profesijos? Pažiūrėk, YouTube yra pilna filmukų, kur žmonės rodo po 15, po 17, po 20 akcentų. Sėdi bahūras jaunas ar pana ir jie varo ir į Naujo Zelandiją, ir Šiaurės Angliją, ir Šiaurės Airiją, ir Teksas. Taip toliau, kodėl to nėra? Dabar supratau, kokią akcentą tu turi galvoj. Čia yra jau nuo talento priklauso, nuo klausos. Bet yra akcentologija, kur taisyklinga bendrinė kalba, žmonės kalba. O dabar nuo scenos kalba jaunimą, nėra šito katedroje. Katedros tokios nebėra. Bendrinės kalbos? Jo, bendrinės kalbos. Kad tai jos ir neturi būti, nes yra nonsensas. Ne, nu, tu negali kalbėti Šekspyro ten kirčiuodamas ne taip. Jo labiau, kad ten nu, eilė dar yra. Jūsų pirma, tu negali kalbėti Čechovo, sakydamas, nu... Bla, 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 tu turi omeny Šekspyrą lietuviškai? Jo, lietuviškai. Tai ir tu turiu vienį, kad Šekspyrą lietuviškai reikia kirčiuoti su asta gale? Ar... Ne. Eilė dar reikalauja kirčiavimas gali šokinėti. Rimas, be abejo, aš tinku. Gerai, šią abipusio sutarimo duose. Nataša, mes šitos dalykus išmetam, nes tai jau rėžiausi. Jau, pasirodo, jau rėžia anksčiau. Gerai, to susitarimo duose mes baigiam šitą laidos dalį, susitiksim netrukus po reklamytės. Greiti pietūs. Su Arūnu Sakalausku aktoriu mes šnekamės ir mes tiek šauniai čia įsisiautėjom, kad mes sakom vienas kitam tu, kaip pašlemėkai, kaip seni sabutilnikai. Mes baigiam ties akcentais. Tai tu turi omeny, kad žmogus turi turėti klausą, nes kitaip jis akcentų neišmoks. Mano galva, žmogus, jeigu neišmoks tą akcentų, jis negali būti aktorium. Nebent jis vaidina asmenis, kurie yra kuršnebiliai. Gali būti, aš nežinau. Niekas negali pasakyti, kas gali būti aktorium, kas negali. Tu man pasakyti, kodėl LMTA iki šiol nėra akcentų katedros, ar kaip taip pavadintum? Akcentologijos katedros nėra. Gerai, akcentologija. Kuri leistų lietuviškai taisyklingai kirčiuoti. Nesutarėm dėl termino akcentologija, yra mokslas apie akcentus. Aš kalbu apie akcentų. Čia jokio mokslo nereikia. Čia tuose... Jeigu aš tau sakau, klausyk, tu viską žinai, aš tau nieko negaliu padaryti. Ar yra? Gerai, čia tu iš klausos. Aš supratau. Tikrai. Gerai, nesinervuok, nes čia mano laida. Niekas tau negaiš laiko, kad mokyti kažkokio... Ar gerbiamas Arūnai, ar yra egzaminai, kuriuose gerbiamas dėstytojas sako, ateini čia, tu, iš Varnių, ir pasakyk man šitą frazę. Suvalkietišku, šiaulietišku, vilnietišku, Kauno ir kitais lietuviškais akcentais, kuriuos mes turime. Nėra. Bet tai gali būti labai gera užduotis. Tai kada tai atsiras pagal? Po šitą? Nu, tai aš manau, kas nors išgirsti iš dėstytojų. Klausot jūs ten katedroje, ar ne? Aišku, klausot. Dabar egzaminai. Ar jau baigėsi? Kaip tau lietuviškas kinas?
Kaip? Nu, yra tokie filmai, jeigu juos nenueini, tai yra lygiai tas pats, kaip nenuvažiuoti šeštadienį Rumšiškės, tu tiek prarandi. Bet yra ir prošvaiščių. Ar tu sutinki, kad jis gerėja? Jis gerėja. Jis turi gerėti, jis gerėja. Jis gerėja, normalu. Aš sutinku. Yra, kadangi vyksta praktika, nu, jie dirba. O ne sėdi ir braižo sasvinėliai. Jie dirba. Pakalbėkime apie tokį dalyką, kuris yra Stanislavskis. Ar kaip jis ten? Kodėl laikoma, kad tai yra šventą kario, ypač matant kokius katastrofiškus padarinius vaidybai sukėlė jo mokyklą? Aišku, jei ta mokykla jo nebuvo iškraipyta. Paaiškintum. Yra įvairių versijų. Stanislavskio, ne? Taip, yra įvairių versijų požiūrių į Stanislavskio mokyklą. Vieni amerikiečiai išprotėjo dėl šito. Nes jiems tai yra Russia, vodka, midvėt ir jiems tai yra fun, jiems tai yra egzotika. Jo, gali taip? Būt. Okay. Kažkurį laiką tai buvo ir pas mus, bet aš, pavyzdžiui, negalėčiau paaiškinti, nes aš nežinau jos. Jeigu aš teisingai suprantu, Stanislavskis, tai kai tu ten perdegė visas ir rėki kaip... Nu... Ar ne, aš neteisingai suprantu? Ne, yra duotos aplinkybės, jo, tarkim, duotos aplinkybės ir virš uždavinys. Tarkim, aš noriu tave įžeist, bet negaliu įžeist dabar radijoje, tai aš kažkaip tai tave turiu supykinti kalbėdamas, supykdyti, atsiprašau. Ar aš jau ir supykinau, ne? Supykdyti tave kalbėdamas taip, kad tu mane apriektum. Tai yra virš uždavinys, tai reikia taip. Turėti tai galvoje. Bet tai yra visiškas briedas. Ką Mametas režisierius, tarkim, rašo, kad tai gimė, jie baudžiavinėme laikotarpį žaisdavo teatrą. Bet kadangi atsirado daug žiūrovų, Rusija, taip, jo, taip. Apie Stanislavskį. Okay, tai ir gimė toksai baudžiauninkų, šokėjų, tokių, bet kadangi reikėjo kažkaip sistematizuoti, jis ir užrašė. Nu, tarkim, jūs esate miške. Kokiame miške, jeigu tas įstenai. Kur tu matai tas egles? Tu nieko nematai. Okay. Jokių eglių. Tu matai kulisus, matai žiūrovus. A, tai aš supratau. Ir Mametas rašo, ką tau reiškia tokia mokykla, ką reiškia virš uždavinis. Kada, nu, tai yra lygiai tas pats, ar boksininkui ringė padės bokso istoriją? Ne. Jokių būdų. Tai aš, va, tos nuomonės esu. Tai aš supratau, reiškia, Stanislavskio metodas yra, kai tu stovi scenai, kur nėra nei vienos eglės, o tu turi vaidinti, kad tu esi miške, tu turi daryti maždaug taip. Aš padarysiu, o tu man sakyk, ar aš gerai darau. Žiūrėkime mane. Mus dar filmuoja, aš darau taip. Darau taip. O, kiek čia... galiu. Gerai? Labai gerai. Aš netgi mačiau, kad tu pasiklydės. Aš net man išsprūdoja žodis, aš atsiprašau. Nes visą laiką buvo beržinas, beržinėlis, ir staiga prasidėjo eglės, pasirodo, tai eini per visą Lietuvos mišką. Arūnai, aš visai neseniai pažiūrėjau su šeima su didžiausiu malonumu filmą Lost in Translation, Sofijos Koppola. Jo, labai geras filmas. Mes daug kas įmatę. Aš manau, kad ten yra nėlašas Stanislavskio. Ten tiesiog puikiai suvaidinta viskas. Bill Murray yra, pažiūrėk, kaip jisai reklamą tą daro. Bet ten jis vaidina, kad jis daro reklamą. Nu taip. Satori. Taip, bet tai yra, nu, aktorius tai yra fantazija ir empatija. Kodėl empatija? Empatija, pavyzdžiui, tarkim, nu, kaip kiekvienas iš mūsų, čia yra mano teorija, galite ją apspjaudyti, apdaužyti ir taip toliau. Tu negali būti nei Kaligula, nei šitas. Aš prašau, Kaligula. Taip, Kaligula. Taip, teskite. Kaligula. Kaligula te būna. Tiek to. Nėra tos katedros. Ha, ha, ha. Tu negali jo būti. Tu tiesiog paskolini save jam, kad papasakotum jo istoriją. Aš supranti, ką aš kalbu. Aš retardas turbūt. Bet tarkim, pradedi dirbti, jis kažkur aplink vaikštinėja, tu pradedi kurti ir paskui personalia. Tu jam leidi, tegu jisai kalba, tu kaip violončelė, tu turi, nu, tu groji tik tai natas. Jo. Kalbant apie Stanislavskį ir Baudžiuvą, aš kartais skaitau tokią paskaitą aukštesnio lygio vadybininkams, aš nejukauju, paskaita yra apie chaltūrą. Skamba jokingai, pati idėja skamba jokingai, bet iš tikrųjų tai yra rimta paskaita apie chaltūrą kaip blogai atliktą darbą.
ir ten yra ir komedijos elementų, bet paskaita yra rimta ir ten žmonė patinka ir bla bla. Čia yra, man atrodo, terminų reikalas truputėlį. Kas gerai, jeigu kalbam apie terminus, jeigu kalbam, tai yra chaltūra, mes turim kaip minimum keletą apibrėžimų. Pirmas ir pagrindinis, apie ką aš skaitau tą paskaitą, yra blogai atliktas darbas, atžagarėjiškai atliktas. Antra reikšmė yra, kai tu turi papildomą darbą. Tarkim, tu esi laidų vedėjas, bet vakarais tu groji vestuvėse ir tai yra laikoma, kad chaltūra, bet čia yra nesąžininga, nes tai, kad tu groji vestuvėse, jeigu tu tai darai gerai, tai nėra chaltūra, tai paskaitai yra apie tai. Ir trečia reikšmė yra chaltūriškai atliktas darbas, kai mes sakom, va, šitas langas prikaltas, tai čia tikrai chaltūra. Yeah. Tai kaip atsirado, kur aš link su ko, kai tu pradėjai kalbėti apie Baudžiavą, kai atsirado Stanislavskis, tai chaltūros etimologija viena iš jų yra. Pati pirma yra tai, kad tai susiję kažkaip su šermenimis, nežinau, kodėl neklaus, o kita, jau vėliau atsiradusi, yra tie revoliuciniai laikai, postperversminiai laikai, Rusijos revoliucija, ten tie matrosai su vintovkiam, ir atsirado tie teatriukai, tie agitpropas ar kaip. Yeah. Ir va tie paprastojų būdų, su mažai propsų, su mažai režisūros ir darbo, pagaminti spektakliukai ir vadinosi kaip? Chaltūra. Todėl, kad buvo didieji teatrai valstybiniai, kur aktoriai labai stipriai uždirbdavo daug. Mhm. Prie caro, aš turiu galvoj. Nu, aš taip daleidžiu. Galima sakyti, da. Tokia prielaida, nu, tokia galima tokia prielaida. Nebijo, galima sakyti, daleidinti. Da yra lietuviškas priedėlis. Mane namie tais ar tais. Nereikia. Mano kalba. Tai va. Taip. Gali būti, todėl ten atsirado iš tos kultūros, taip vadinamas, jo, atsirado, tarkim, Meyerholdas irgi, kur su savo sistema visiškai kitaip, visiškai iš kitos pusės priėjo. Atsirado tas Rygos žydas, kuris padarė filmą apie Brunenos Sapotiomkiną, kaip jis Eisensteinas. Eisensteinas. Nu, Eisensteinas. Okay, turėjome okay. Įgat Rygą, tai greičiausiai tam buvo, žinai, su vokiško akcentu. Gerai, mes prieartėjom prie momento, kai mes išklausysim žinių per žinių radiją. Greiti pietūs. Arūnas Seklauskas šiandien mūsų laidoje ir kol jūs klausėtės žinias, jis man suteikė keletą pamokų, kvepavimo pamokų, verkimo pamokų ir vaizdavimo medžio pamokų ir visą tai padarė nemokamai. Jūs aišku žinot, kad tai buvo visiškai atvirkščiai, tai mane pamokė Elgis, o ne aš jį. Gerai, aktoriui reikia praeiti kažkokią mokyklą. Savai nesuprantama, kad taip, bet kiek jį gali pagadinti aktorių? Jį gali visiškai sugadinti. Mhm. Jį gali sugadinti, sutrypti, yra likusi vis tiek, bent mano laikais, tai kas buvo mokykloj, tas buvo ir konservatorijai tuometiniai. Pirmiausia, tave sunaikino, trypė, tu blogas, duoda beisbolo lazdą per galvą, visą laiką, pastoviai. Bet toks metodas, kiek žinau, mokykla nepasikeitė, tai manau, čia irgi nepasikeitė. Čia kaip amerikonų specpajėgos, ten, kur žmogus sulaužo ir po to iš jo padaro žmogų. Nu taip, aš irgi, va, kai dėšiau, aš daviau iš karto šitą pažiūrėti filmą Steel ar kažkaip tai Full Jacket. Full Metal Jacket. Full Metal Kubriko. Jacket. Kubriko. Jo, ja, sakau, va taip, ir turėsit atlaikyti 4 metus, pažiūrėkit jį, bet kažkas nuhiaukė tą kasetę. Ne kasetę, o šitą diską. Matyt, labai patiko. Ir aišku, žmonės net laiko. Atsiprašau, pamiršau klausimą. Klausimo nebuvo, aš tiesiog stebiu tavo pezalus, kad tu čia sėdi išmintyti. Nu, tai va, geriau papėsės. Žinai, kad aš kalbu va, dažniausiai, kai turiu ką pasakyti, kai neturiu ką pasakyti, tai va, tada paradoksas didelis. Kai neturiu ką pasakyti, aš galiu pliurpti draugį non-stop. Kalbant apie draugį ir pliurpimą, Arūna, aš negaliu nepaklausti, to labiau, kad Facebook'e labai labai daug buvo klausimo apie tavo būsę priklausomybę, jeigu trumpai. Tu esi išsikapstęs ir pagrindinė tema tų klausimų būna, kaip ką reikia daryti, kad išsikapstytum? Ką reikia daryti, kad išsikapstytum? Pirmiausia, reikia pajusti, kad tu jau nebegali toliau taip gyventi. Mm-hmm. Taip reikia pajusti, tiesiog pajusti. O jeigu tu pagalbos yra pilna visur aplink, tiesiog išties kranka, yra žmonių, kurie tau padės.
yra anoniminiai alkoholikai, kur žmonės 35 metus negeria. Jie to paaiškins viską. Tik reikia norėti. Arba jūs pasirinkat savo šitokį gyvenimą tokį, tiesiai į, nematot išeities. Nereikia užmiršti, kad ta liga yra psichiatrijos ligų kataloge įvardinta taip. Elgesio ir psichikos sutrikimai. Todėl aš nesuprantu žmonių, kurie sako, kaip gali važiuoti girtas mašina, idiotas, debilas. Kaip tik ir galima važiuoti girtą mašiną. Todėl, kad yra sutrikusi psichika. Tu ir be to ta liga yra nepagydoma ir aš, kaip, aš vis kiekvieną dieną turiu prisiminti, kad aš, ai. Lygiai tas pats, kaip sergant diabetu, turėti insulino. Bet labai labai daug žmonių turi tą. Daug, aš matau, aš pats šitą praėjau, aš moku meluoti, aš moku manipuliuoti, aš iš karto atpažįstu, kada žmogus manipuliuoja arba meluoja, nes aš pats tai dariau. Ir galbūt ir dabar darau, pagauniu save kartais. O tu matai mano akise dabar kokį nors, aš matai, prieš keletą dienų išgėriau alaus, daugiau negu reikėtų. Ne. Kitaip sakant, ar tu pastebi žmonėse pėdsakus? Tu pastovi toksai. Ačiū. Ne, nematau. Bet šiaip matau, kad žmogus kokias 3 dienas padudavęs ateina po 3 dienų, tas matosi. Mūsuose dėja šito visuomenėje vis dar yra... Atsiprašau, pertrauksiu, taip. Jeigu leis. Žinoma. Yra toks labai teisingas posakis. Alkoholikas sužino paskutinis, kad jis yra alkoholikas. Visi aplink žino. Labai, labai, labai paprasta. Mūsų visuomenė yra dar labai žiauri, yra... neempatiška dar. Mes vis gerėjom, bet ir mūsuose, pavyzdžiui, žmonės su emociniais sutrikimais, depresijos atvejais, laiko tinginiais, o žmonės, kurie yra alkoholikai, kas yra liga, laiko, kad jie ten irgi yra negeri ir panašiai, bet tai čia yra liga. Lygiai taip ir yra žmonių, kur homoseksualumą irgi laiko liga, pasiruošia gydyti. Taip. Ir dažniausiai tie žmonės, kurie laiko tai liga, giliai vidui patys yra homoseksualumas. Jo, latentiškumas. Taip. Nebūtų latentinių homoseksualų, mes neturėtume homofobijos. Taip. Nes jie ir yra patys didžiausiai homoseksualai, tie, kurie yra homofobai. Ką norėjau dar pasakyti dėl šito... tai yra mirtina liga. Norit kapstotės, norit ne. Čia priklauso tik tai nuo jūsų. Ir žinokit, daug lengviau yra negert, negu gert. Kam kankintis? Metat. Gerai, o priklausomybė visokio yra, pavyzdžiui, tabakui, jeigu galiu paklausyti. Ar rūkai pats? Rūkau, bet stengiuosi mažinti ir mes jau. Aš kažkur skaičiau, kad nikotino abstinencija te trunka 3 paras. Aš pažįstu žmonių, kurie 2 mėnesius prakitavo ir nemiegojo. Rimtai? Taip. Na čia jau. Čia kiekvienam savo. Aš esu rūkęs, bet metęs labai lengvai. Atsisakius vienos priklausomybės, iš karto prilimpa kita. Tai pavyzdžiui, kas gali prilipti? Prilipti gali lošimas, prilipti gali pasidarai darboholiko, gali prilipti šitas. Čia mažiausia blogas variantas. Bet jis tai nuvaro į kapus. Gali prilipti nereikalingų daiktų pirkimas. Aha. Čia yra toksai, kur prisipirki visokių devaisų. Gadžetyrius. Aš turiu tokį polinkį. Guli pas mane fotoaparatas ir aš nežinau, ką jisai daro. Jis pats daro viską. Ką tik aš paspaudžiu, jisai daro, ką nori. Tai mane jau bėsina, aš nežinau. Ir niekam negali parodyti, nesako, aš pats nesuprantu, kaip čia, kas čia. Gerai, mes turim dabar klausimą. Ai, tiesa, pamišimas dėl sekso. Taip, obsesija, satirijazija ir nymfomanija. Mes turim iš Facebook'o klausimų labai nemažai čia ir labai siautėja šiandien, aš nežinau kodėl, reiks su juo rimtai pakalbėti ir nuraukti emausį. Džiugas Siaurusaitis klausimą. 075, daug ar mažai? Apie ką čia? Turbūt apie talpą butelio, ne? Tau, Džiugai, tikrai mažai. Toliau vėl klausia Džiugas. Kas jums labiausiai patikdavo vaidinant spektaklyje Meilės misterijos? Muzika. Muzika? Muzika. Puskunigio. Giedriaus Puskunigio. Puskunigio muzika. Na ir vėl tas pats Džiugas Jaurusaitis. Jam šiandien yra smagi diena. Matau, jis klausia tavęs. O, čia irgi įsiduoda. Kad neblogai vakar praleido dieną. Jis klausia tavęs, ką reiškia pu, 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 pu.
čia kažkas jūsų tarpusio bairis, prašau paaiškinti. Čia kažkada tai pasakoja, nu, galiu pasakyti, Kostas Smoriginas, vyresnysis, jie gastroliavo Maskvoje ir gyveno Rusijoje, viešbutis buvo toks, jisai dabar nugriautas, ten kažkas pastatyta, nežinau, gal nepastatyta. Ir jie sėdėjo kambarį ir girdė kažkas taip pabeldė į duris ir įeina lietuvių verslininkas, bet toksai drebantis visas ir sako, ojojojo, širdis toje, gal turit ką nors, išgirdau lietuviškai kalbant, duokit, tai va, jie davė kažką, tai jiems gerti, matyti. Va, tai šitas, Susipratau. Jo, gerai, kaip anekdotas. Klausia Milda Pa, kaip, ką manote apie Fremovo tragediją? Baust maksimaliai laisvės atimimu, ar duot biškį lygitinai ir užjaust patį? Čia... Žinot, aš... Paprasinės, kaip, čia į Fremovas, kur partrenkia žmogus. Jo, rusų aktorius. Tai seniai brendo šitas reikalas, jau brendo seniai, tiesiog turėjo taip atsitikti. Ir ką, jisai, nu kaip, gaus, man atrodo... Už eilėraščių skaitimą apie Putiną jisai gaus, kaip sakant, pilnai. Arba, jeigu aš būčiau Putinas, aš jį paleisčiau. Aš sakyčiau, va, koks aš geras Putinas. Ne, tiesiog sakyčiau, kad jį ištraukia kažkas. Tai jam būtų daug blogiau. Tu teisus. Miroslavas keletą klausimų. Ar yra vaidmenų, kurių nevaidintumėt? Trumpai. Yra vaidmenų, kurių negalės vaidinti, ne viską gali vaidinti. Nu, jeigu nepatiktų vaidmo, aš nevaidinčiau. Gerai, ką nori? Bet aš dar noriu pasakyti, vat, Algi, mes dirbom su jumis prie vieno vaidmens ir aš jo nesugebėjau padaryti. Ir aš ilgai galvojau, kodėl, paskui aš supratau šitą reikalą. Aš nemanau, kad ten vaidmo buvo. Jo, Arūnai. Va, todėl, kad man reikėjo vaidinti kažką, tai, kad aš galėčiau kalbėti. Ten šautis. O tu šaumenas ir todėl taip. Va, matai? Galbūt jo. Nėra. Jo. Klausiu toliau, ką norėtum suvaidinti? Nesakysiu, nes, kaip sakydavo mūsų mokytojas, tikras medžiotojas niekada nesako, kur eina medžiot, nes nubaidys žvėrį. Gerai. Toliau, ką labiausia patiko vaidinti? O, šiaip esu, iš tų, kad aš mėgstu būti scenai, esu savimila, man patinka būti scenai, bet tiesiog būti. Nes ten darosi labai keisti dalykai. Kas pamėgina, jis mane tikiuosi supras. Daug ką aš vaidinau Chlestakovą, Revizorių, Dėdė Vanę, and Shopping, taip. Šitas Helverio naktis, tos pačios misterijos, bet jos dėdė mano kaip senai buvo. Meilė ir mirtis mokesčių inspekcijai? Jo, teisingai, aš nesuprantu, kodėl man visą laiką po kiekvieno deklaravimo ateina, kad aš nesumoku 100 eurų už PSD. Po kiekvieno deklaravimo. Buhalterė viską padaro. Aš įsiturim buhalterės, nes mūsų sistema yra labai komplikuota. Kažkokia ten... Kažkas nei 2, nei 9. Turim samdyti, tu turi IDV, individualią veiklą, nebejoji. Jo, ir aš taip pat. Ir mes turim samdyti buhalterės, nes... Ir mes nesam kažkokie beprotį. Tai aš galiu irgi kryžiukus uždėti, pasiskaičiuoti lentelės. Bet labiau komplikuoti. Bet kažkas tai, kažko tu neparašai vis. Kažkas iš kažkur išlenda. Ir vis mokesčių inspekcija sako, kad mes jum persiusim kažkiek tai pinigų. Nepamenu, kad būčiau gavęs per visus metus. Fotos Rautas rašo. Štai ką. Rašo, jūs nieko neklausiu. Tiesiog ačiū, kad esate. Smagu, kad turime tokią aktorių asmenybę kaip jūs. Sėkmės ir geros nuotaikos. Ačiū Fotos Rautui. Dabar kiek fotikų turėsiu. Audrius klausia, nuo 10 iki 0, nuo 0 iki 10, kiek sunkus buvo Katino begemoto vaidmuo? Čia Bulgakovas, aišku. Jo. Nežinau, iš kažkur tai jis atėjo. Jis nesunkus. Nesunkus, bet šiaip tai pastalų, kaip po pirmą veiksmą palendam, ten reikia jau dabar pakvėbuoti truputėlį. Aš niekada mačiau pastatymo šito dalyko ir nežinau, kaip galima pasakyti. Čia yra geriausias pastatymas, kokią aš mačiau ir žinau. Geriausia inscenizacija Parulskio padaryta. Okay, šito yra parinktos dvi temos ir šitas romanas ten sueina šitam spektakliui. Tai yra
Nu, aš tik sakau, už mandagumą. Jisai traukia bepročius. Aš tau papasakosiu trumpą istoriją, aš tau papasakosiu. Yra ten rusų pristatyta visokio Masterio ir Margaritos teatro versija. Ir serialų. Baisus. Vieną kartą aš pagalvoju, reikia YouTube'ą pažiūrėti kažką. Kažkas baisaus. Tu sutinkis man. Jau juos siaus. Gerai, tai darom per trukėlę tada. Greiti pietūs. Tęsime su Arūnu Sakalausku. Gabrielė klausia labai jautraus ir gražaus klausimo. Jei galėtumėt, apie ką dabar pasikalbėtumėte su Šapranausku? Apie klaidas, apie pasirinkimus gyvenime. Apie tai, ko mes nebaigėm kalbėti. Mes pradėjom kalbėti, bet nebaigėm, nes jisai kažkaip pasidarė. Vytas buvo... Introvertas labai stiprus, iš tikrųjų. Nu, tugi žinai. Aš mažai žinau. Nu, jis introvertas ir aš jam siūliau metam kartu. Kartu daug lengviau. Taip, nu, taip, tikrai taip. Iš tikrųjų. Bet jis sako, nu kaip, kad skanu. Jis matyt pasirinko taip tiesiog. Jis matyt, čia jau suicidiniai buvo. Jo, buvo pasirinkimas tokio kelio. Aš Štukytė klausė, jei pat su savim darytumėt interviu, ko savęs paklaustut ir ko niekada neklaustut? Va to paties. Okay. Klausė Auksė Jusienė, ar vaidyba jums labiau darbas ar malonumas? Ar namuose dažnai juokaujat? Ne, namuose visiškai nejuokauju. Vaidyba yra malonumas, kada pasiseka, kada nepasiseka, yra labai nemalonu. Tu turi eiti į lažą, eiti vaidinti. Spektaklis eina, bet jis yra blogas iš esmės. Nu, atsiprašau, aš neminėsiu režisierių, bet taip atsitinka ir yra blogas vaidmuo. Aš turiu blogų vaidmenų, kurių nepadariau. Ir dar noriu paneigti, pasinaudodamas progą, mitą, kuriuo naudojausi ir aš. Kada labai dažnai aktorių klausia, o kuo skiriasi darbas nuo teatre, nuo kino? Sako, va, kine nusifilmavai ir viskas. O teatre gali kiekvieną kartą vis gerinti. Tai va, aš noriu pasakyti, nieko jūs spektaklį nepagerinsit. Tai yra lygiai kaip kinas. Jeigu padaryta klaida, viskas. Tu verskis per galvą, klaida liks klaida. Neįvyks spektaklis. Tu gali vaidinti blogai. Jis neįvyks tiesiog. Ir tu nieko nepataisysi. Vienas žmogus, tu nieko nepataisysi. Ir jį reikia perdaryti visiškai. Galima patemti spektaklį, kada pakeiti pagrindinį aktorių, jį geresnį. Jeigu buvo, ne geresnį, o tiesiog tą, kuris, supranta, įsivažiuoja. Bet įvedimai yra labai sunkus. Gerai. Taip. Trumpai, pašaudykim labai daug klausimų. Aš noriu suspėti. Klausimus įsakymas. Mindaugas, ar dalyvausite Seimo rinkimuose spalį? Taip, su kuria partija? Taip, dalyvausiu, bet ne su kurias partija, o reklaminiai kompanijai. Gerai, Vilma klausia, teko matyti interviu, kur filmo aktoriai prisipažįsta, jog yra nušilpę vieną kitą propsą iš seto. Prop, gerai, nevers. Tai googlinkit. Ar yra tekę ką nors nušvilpti prisiminimų iš filmavimo ar spektaklių setų? Norėjau nušvilpti kažkada. Kažkokiam filmavom, atrodo, Amžinatilsi Sabulio filmas buvo Dvynys. Aš vaidinau su Pleškyte Amžinatilsi irgi. Ir ten buvo mikroskopas labai senoviškas. Aš norėjau jį nušvilpti, bet paskui supratau, kad tai labai blogai. Negražu. O Olbikas irgi Amžinatilsi propsas ėmė jį ir sudaužė. Jis nukrito ant žemės ir suskilo visiškai. Okay. Marius Germenis klausė. Aš labai suprašau. Ar pamerkė takę žiūrovui teatre per vaidmenį? Taip. Rimtai? Rimtai, aišku. Gerai. Klausė Justinas Kalkauskas, kodėl dingote iš Dviračio žinių? Klausim yra klaida, jūs niekur nedingot. Tik tai aš suretėjau kažkaip. Klausė Arnoldas, ko tikėtis 21-aisiais po pandemijos? Kas pagerės, o kas patirs tikrą fiasko? Filosofinis klausimas. Šitą niekaip negaliu pasakyti. Niekas negali pasakyti. Klausykit, mes nežinom, kam čia sėdim ir ką čia darom, kaip mes galim pasakyti, kas bus. Gytis Grigalavičius klausė labai paprasto klausimo iš pirmo žvilgsnio, bet aš manau, kad tai yra labai geras klausimas. Jis tiesiog klausė, ar man būti aktorium, klausė.
Kitaip sakant, čia iš, jeigu aš teisingai supratau, ką tu patartum žmogui, jeigu jis nori, bet gal jis nedrasus. Žinot ką, geriau pamėginti, negu graužtis visą gyvenimą. O, labai sutinku. Ir klausia Rūnas Jankauskas, dzin ar dzen? Kai kada, kai kam. Gerai. Rūnai, ar muzikuoji? No. Ar buvo mintis emigruoti kada nors? Mintis emigruoti, bėgti buvo mokyklos laikais. Jeigu aš būčiau išvažiavęs į užsienį, aš būčiau movęs iš karto. Mm-hmm. Kas yra tavo mylimiausia Lietuvos aktorė? Aktorė? Klausimas už gerklės įmų tave, tiesiog staiga dabar atsakyk. Viktorija Kodytė. Daug jų turiu. Daug. Ačiū. Viktorija Kodytė. Dabar ji ne vienintelė, aišku. Bet ją, kadangi gavo nacionalinę premiją ir jos neįleido į prezidentūrą, tai aš ją labiausiai... Palaikai, sliudurumą. Ja. O užsienio aktorė? Aš visada pamirštu jos pavardę. Ji buvo Linčo draugė. Ji vaidino su Keidžu, kada jis vaikščia su tokiu gyvatė švarku. Ne, Debora... Žinau apie ką. Čia buvo Young at Heart, ne? Wild at Heart. Ne, ne, ne. Gal, jo, film, jo, Laukinė širdis. Čia Laukinė širdimi, jo. Gal. Aš žinau apie ką tu. Jį garbanota, jį tokia, ne, tokia. Ir Linčios ją mėgo. Jo, ir Linčios ją mėgo dažnai. Jo, jį nėra graža. Va šita man labai patinka. Gerai. Vienas, ant ližų galo. Debra. Kažkas tokio. Gerai. Nu. Ir padarom paskutinį klausimą. Mitų skandalas. Kiek tu esi jame sudalyvavęs, kiek jų numergaičių esi persitempęs per savo lovą, atsakyk, kad tiesiai išviesi. Jokios prievartas, jokios spaudimo, jokios prievartas. Gerai, nu tai visai paskutinis klausimas. Gera diena šiandien, vasara, ką veiksi? Karšta. Dabar, kai mes baigsime. Mirė mano šuo. O, užraukta. Ačiū. Tai žinokit, labai stiprus jausmai, manęs nepaleidžia jau mėno. Mhm. Ir čia draugai pažįstami paliko pažiūrėti 10 dienų taksą. Aš visą laiką galvojau, kad taksai truputėlį kvaili. Na, ir prasidėjau. Pasirodo visai nieko. Jei ir turi humoro jausmą. Jis laukia manęs, aš turiu jį vedžiot. Gerai. Arūnas Sakalauskas, mūsų laidoje šiandien. Labai labai ačiū tau. Ačiū, kad išklausėt, nors nelabai ką ir pasakiau. O, buvo tikrai labai įdomu. Nuoširdžiai. Iki. Iki. Ačiū. Greiti pietus.